Adelės Dirsytės 115 gimimo metinių minėjimas 2024 metais, balandžio 14 dieną, jos tėviškėje. 12 val. Vyko šventos mišios Šėtos bažnyčioje, o po šventų mišių giminės ir svečiai renkasi Adelės Dirsytės gimtinėje. Šypsokitės, ko jūs tik. Pučia labai stiprus vėjas. Čia jau vyčia postulatorių, žinai. Perduodu vadovavimo pareigas vyčia Adelės Dirsytės. Kas čia turi būti? Pasakyk, ką nors gražaus ir... Paprasčiau mes, kaip Adelė mokė. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios Amen. Palaimink Viešpatie mus, palaimink šį susibūrimą, tegul Viešpatie tavo palaimą, nužengiant kiekvieno iš mūsų, užtariant ir meldžiant būsimos palaimintosios Adelės užtarimą, Viešpatie suteikia reikalingų malonių. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti ir gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Vardan Dievo. Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Amen. Tai gal padarom tą bendrą nuotrauką jubilėjaus proga, kol mūsų nenunešė vėjas ir einam ten į tą užuovėją. Tada pratesim. Čia matome didelius kokio tai gyvūno urvus. Gal arklių, gal barsukų, neaišku. Čia susirinkome į užuovėją nuo vėjo. Už visus trūkumus, kuriais mane bandė Viešpatie. Atsimenu namelį, aš gimtinis savo, kur motulė prie ratelio, skundama jų nevo. Ir dainia į tą lopšį.
šitą Promislavos vienkėmį. Ir mes kągi sutikome? Sutikome gerbiamą Ireną, kuri kaip šiandien spinduliuoja šilumą, gerumu. Ir tuo met mus taip pat nuoširdžiai pasitiko. Ir labai gerai atsimenu, kai anoje pusėje mes prie stalelio kukliai ir šiltai sėdėjome ir gėrėme arbatą. Kai jinai nubėgo į darželį, priskinė mėtų, užkaitė vandens ir ilgai šnekučiavome. Šnekučiavomės, ką padaryti, kaip atkurti šitą vietą, kad jam žintume Adelės atminimą. Tai pirmiausia, man kaip seniūniai tada labai rūpėjo tokie ūkiniai reikalai, nes tas keliukas buvo sunkiai pravažiuojamas ir mes žiūrėjom, ką susitarėm, ką galim padaryti, kiekvienas pasidalijome funkcijom, darbais ir nuo tų 2018 metų mes taip po truputuką judėjom ir visai neblogai mums sekėsi. Vieni užsiėmė vienais reikalais, kiti užsiėmė kitais reikalais. Ir tada, kaip mes tą gražią vasaros dieną padarėme Adelės minėjimą, tai išties buvo kažkas tai įspūdingo nepakartojimo. Visi susirinkome su pačiais geriausiais prisiminimais, su pačiais geriausiais norais, kad vis tik tai būtų padaryta viskas, ką galima padaryti. Ir tada kunigas Andrius ir atskleidė mums tuos dalykus apie beatifikacijos reikalus, apie tą ilgą ir nelengvą kelią, ką reikia daryti, kokie laukia formalumai. Ir šiandieną išgirdome kunigo Manto pasakymus, kad viskas tvarkoje, Vatikane jau priduota ir reikalai ten juda, tai išties labai džiugu. Ir Andrius manęs irgi paprašė, kad aš paliudyčiau savo liudijimą, parašyčiau, ką reiškia man Adelė Dirsytė. Tai aš praleidau ne vieną vakarą, vis atversdama jos maldaknygę, Marija gelbėk mus, paskaitydama ir daugelį aš jos maldų jau išmokau ir žinau, ir aš savo tą liudijimą sudėjau į keletą lapų. Tai yra man širdyje begaliniai svarbu, begaliniai jautru ir tikra. Nežinau, ką jaučiame mes kiekvienas čia būdami, bet aš čia jaučiu neišpasakytą gėrį, ramybę, džiugesį ir palaimą. Tai yra mano tokia vidinė būsena. Ir aš retsykiais ir dabar, važiuodama iš Vilniaus ar turėdama kokių reikalų, ir vienui viena pravažiuoju ir užsuku čia. Nors Irenos jau nėra jos vasarų čia, jinai nebūna. Bet aš pavaikštinėju, sukalbu maldą ir vėl išvažiuoju. Nežinau, kas tai. Ramybė, kažkas tai daugiau, bet man tai teikia pastiprinimą, džiaugsmą ir gėrį. Tai tokie mano prisiminimai. Tokie mano liūdėjimai apie šitą vietą, apie Adelę Dirsytę. Ir ačiū Irenai, ačiū visiems giminaičiams, kurie puoselėjate, vertinate ir saugote atmintį. Ačiū klebonui, kad jisai savo iniciatyvas rodo ir nepamiršta. Ačiū bendruomeniai, ką mes darytume be Sandros, kuri tikrai visus sukviečia. Ir tai yra labai svarbu. Ačiū Eglei, kuris savo kultūriniais dalykais prisideda ir brangina. Tai dėkui jums visiems. Nepamirškime, saugokime ir laukime to momento. Aš net neabejoju, kada bus Adelė paskelta palaimintaja. Ačiū jums. Dar žinokit, turim svečiuose Seimo narę Jurgitą Sejoninę, kuri taip pat irgi norėtų pasidalinti savo mintimis. Aš labai trumpai ačiū, labai Sandra. Ačiū, mėlėjai. Žinot, na, matyt, kad absoliuti dauguma iš čia mūsų esančių Adelės nepažinojom, neturėjom tokios galimybės. Bet aš skaičiau ir aš galvoju, ką Adelė Dirsytė, aš irgi dažnai pravažiuoju pro šias vietas ir galvoju, ką man reiškia ir ką turėtų reikšti kiekvienam iš mūsų. Apie ką man yra Adelė Dirsytė?
Tai pirmiausia, aišku, apie tikėjimą. Apie tikėjimą Dievu, apie tikėjimą, kuris, na, mums net neįsivaizduojamom, iš tikrųjų, sunkiom gyvenimo akimirkom, kuris buvo ir ramstis, ir, na, kuris leido jai daryti jos darbus. Adelė yra apie viltį. Apie viltį, be kurios, na ir šiandien, man atrodo, kad kiekvienas žmogus, ką pirmiausia turi savyje, tai turi viltį. Mes turim viltį mūsų ateities Lietuvos. Jinai neabejotinai irgi turėjo viltį visai kitokios Lietuvos, negu jai likimas leido patirti. Ir dar apie ką man yra Adelė, tai yra apie meilę. Apie meilę žmonėms. Ir man atrodo, kad būtent meilė jai suteikia didžiausios stiprybės, pirmiausia, padėti tiems patiems likimo broliams, seserims, padėti nepasimesti, padėti išgyventi, ir lygiai taip pat sustiprino ir tą viltį, ir tikėjimą. Tai ko aš labiausiai jums norėčiau palinkėti susirinkusiems čia, kiekviename jūsų gyvenimo žingsnėje, turėti tikėjimo, turėti vilties ją puoselėti visada, ir turėti meilės artimam, meilės savo tėvynį. Tai nuoširdžiai labai. Ačiū. Visi, kaip pagerbti Adelę, jinai manęs prašė. Aš čia pradėjau ir rūpinti šią tėviškę. Ir žiūrėkit, kaip jūs jai tos lietuviškus tautinius rūbus audžiat. Kiekvienas. Tiesiog su viltim, nemoku pasakyti. Taip, aš jau 30 metų čia kopiau, dariau. Aišku, padėjo daug Vilius, padėjo su šeima Rita. Mano vaikai visi. Tiesiog nemoku pasakyti, esu dėkinga, bet dabar šiuo momentu prispaudė mane ligos. Ir ačiū jūs, kad čia padedat visiems. Adelė pagerbti, negaliu žodžių, trūksta man. O gali dar primintą, čia kiti negirdėjau tą sapną, kai jūs čia sapnavot apie Adelę Diršytę, ką jinai jums pasakė? Nu taip, aš susisapnavau dar rusų laikais, jinai tvarkėmės name, atrodo, va žinot, kur pamatai yra šitie. Ir tvarkėmės, jinai vienam kambarį, aš kitam. Ir jinai sako, Irena, ar tu galėtum man parūpinti lietuviškus tautinius rūbus? Tik ne raudonus. Aš tvarkausi, bet aš neklausiu jos. Ai, galvoju, turbūt mėlyni tie žali, sijonas turi mėlynai žaliais kvadratėliais tais. Nu ir aš jai prižadėjau. Jūs įsivaizduojat, kad... Va tos lietuviškus tautinius rūbus ir aš pradėjau rūpintis, seniai pradėjau, atėjau, baisu čia buvo, viso kaimo šiukšlynas, vešė visi šiukšlės, namas buvo, dar su stogu buvo, tik aišku, be langų, be durų ir viskas, aš atsiklaupiau, prižadėjau jai pasirūpinti tais lietuviškais tautiniais rūbais, nes žinokit, mišės užsakiau vieną kartą, net nežinojau, ko jinai iš manęs nori. Užsakiau vieną kartą mišės, kitą, vis tiek jinai mane davė ramybės, kol aš nesutikau pasirūpyti jos tėviškę. Taip vat ir prasidėjo mano čia darbai ir aš taip džiaugiausi. Seniūnė va turbūt žino, aš čia, man tiesiog viltis, aš negaliu kalbėti dabar, kaip aš va trečią vasarą ateina ir aš negaliu čia būti. Pažiūrėkit, vėl viskas apauga, viskas nugaila, tiesiog gėlių būdavo prisisodinu, pasimeldžiu, viskas. Nu ir mane Adelė čia globojo. Įvairiausių buvo atsitikimų, bet jinai mane čia globojo. Tikrai ačiū labai jums visiems, kad jos lietuviškus tos tautinius rūbus jai audžiate. Po visi, po truputį, po siulelį, pažiūrėkit, ko gero ir įsipildys jos svajonė. Ačiū labai visiems. Pasidomėdavo jau manim, žodžiu, o man
Paugliui būdavo labai įdomu, sako, teta dėlė. Klausiau, tai kodėl jie atvažiuoja niekad mūsų aplankyti. Nu, tėvai matomai tais laikais daug šnekėti negalmėjo, sakydavo, nu atvažiuos, dabar kol kas negali, tikrai, kai jau kada jau bus laikas atvažiuos, bet nu dėje tie žodžiai neįsipildė, gavosi taip. Nu, bet ačiū Dievui, liko jos toks atminimas gana solidus, ačiū Dievui, kad vat atsiranda ir žmonių kitų, ir svečių labai garbingų atvažiavusių, susirinkusių, visiems labai dėkoju, neatskaitant jau artimiausių giminaičių. Nu, ir žodžiu, tiek galėčiau pasakyti, tikėkime, kad ne paskutinis bus šis susitikimas, lauksim ir kitą kartą, jeigu sulauksim. Ačiū labai visiems. Prieš sąžinę sąskaitą, viešpatė, aš ieškojau laimės visur ir visuomet. Mano širdis niekur neranda poilsio ir ramybės. Jėzau, juk tik tavyje yra tikrasis džiaugsmas ir laimė. Tik pažvelk į mane ir visos audros nurims manyje. O aš visur tik tavęs ieškosiu. Tavo gailestingumą skelbsiu. Šventoji dvasia, apšviesk mano protą, parodyk man kelią į didžiąją laimę. Jei pasiekti, aš nieko negailėsiu, visko išsižadėsiu. Švenčiausioji mergelė ir visas dangau, padėkite man mano pasiryžimuose. Dievui, ar visur matau Dievo valią, ar aišku, kad kančios kelias man skirtas, ar neviltis nežudo manęs. Artimui, ar neskriaudžiu artimo, įtarinėju, apkalbu, pajokiu, skundžiu, niekinu, savo naštas kraunu, darbo, negerų nuotaikų, baimė, kitų nuomonės, melas, nepykanta, kerštas, kitų laisvės varžymas, nesiskaitimas su žodžiais.